Aš esu Skontas ir mokusi elektrikos specialybės Vilniaus statybininkų rengimo centre. Šitą specialybę pasirinkau, nes pamačiau, kad tai yra specialybė, kurios aš noriu, kurioje noriu tobulėti ir ją vystyti. Su šita profesija pateksiu visur, tai jos elektrikų yra tikrai trūkumas, dėl darbo suras nėra labai sudėtinga. Iš tiesų tai mano draugas man pirmai parodė ir tada aš supratau, kad tai yra tai, ko aš ieškau, tai pats nusprendžiau eiti šio keliu. Arba gali toliau tobulėti, eiti į kolegiją, arba kažkur aukščiau, priklausom nuo tavo pastangų ir žinių. Tėvai labai didžiavosi, kad rinkosi gerą specialybę, kurios ateitis tikrai nusimato šiuose.